Mindaugo kultūros sektorių. Sveiki visi, kurie mūsų klausosi. Kaip ir kiekvieną pirmadienį, 14.05 per LRT klasiką mes aptarėme aktualias kultūros problemas. Šiandien kalbėsime apie kultūrą ir politiką ir noriu pristatyti studijos svečius. Pirmiausia, tai Vytauto Didžiojo universiteto profesorius Gintautas Mažeikis, filosofas. Labadiena. Labadiena, Gintautai. Ir daktaras Arūnas Gelūnas, menininkas, diplomatas, taip pat parlamento narys ir buvęs Lietuvos Respublikos kultūros ministras. Labadiena. Labadiena, Arūnai. Kaip jau sakiau, mūsų šios dienos tema yra kultūra ir politika ir galbūt pirmasis klausimas būtų jums abiems. Kokią jūs matote kultūros vietą šios dienos mūsų šalies politinėje sąmonėje? Toks labai bendras klausimas, bet kaip galėtumėte jį pakomentuoti? Arūnai. Na, dėja, turbūt nenudžiuginsiu optimistiniam šnekom. Aš, aišku, labai dėkingas, noriu pasakyti, būdamas Kaune, kuris yra kultūros sostinė. Kiekvieną dieną artėja ta diena ir man labai džiugu matyti, kas čia vyksta, tai bent tai teikia optimizmo, kad kultūra turi tą potencinę galimybę gražiai realizuotis. Tai vyksta mano gimtajame mieste su labai gerai žmonėm, puikiais projektais ir tarp tos prieškario architektūros, kuri liudijo optimizmą, anksčiau buvusių žmonių, tos visuomenės, kuri gyveno 20-30 metais Kaune, kuri turėjo begalinį tikėjimą, kad su Lietuva viskas bus gerai, kad pavyks. Deja, šiandien turbūt reiktų pasakyti, kad kultūra yra vėl gerokai pritilusi. Na, išskyrus tais atvejais, kai prie vyriausybės ateina, reiškia, maištauti, mitinguoti dėl savo labai labai kuklių finansų, ypač regionų kultūrininkų. Bet jeigu reiktų pateikti statistiką iš parlamento salės, prasme, kiek yra kalbama plenariniuose posėdžiuose, tai būtų nykstamai mažas klausimų skaičius ir turbūt toli gražu, na, ne tie patys esminiai, kažkokios menkos pataisos, direktyvų įgyvendinimas, pakoregavimas, na, tokie ganėtinai kontroversiški įstatymai kaip mecenavimo, kur įtartume galbūt tiesiogiai susiję su konkrečiais asmenėmis ir taip toliau. Ar mes galim sakyti, kad kultūra, mes suprantame, va štai šitoj sistemoje, kaip tokį atskirą dalyką. Čia kažkur, ji yra kažkur atskirai. Čia kultūros vieta ir mes žinom jos vietą. Na, vienas iš tokių galimai projektų, kurie buvo tikėta, kad duos didelį efektą, tai yra kultūros komiteto atskiros sukūrimas pirmą kartą Lietuvos parlamentinėje istorijoje, nes būdavo kartu su švietimu ir mokslu. Tokia truputį, savo esmė, tai būtų teigiamas reiškinys, tiesa? Aš labai pritariau ir sveikinau, bet panašu, kad galbūt dar labiau pritilo kultūra dėl to ir dar labiau atskiresnė, vat kaip pats sakai, atskiresnė sritis, tokia labiau izoliuota ir labiau nesusisikenti su kitomis sritimis, o būtent su šalies švietimo gyvenimu, švietimo ir mokslo, mokyklomis, universitetais ir nelabai susisiekianti su ekonominiu. Bet gal aš klystu, duok Dieve klystu, aš tiesiog pasakau įspūdžius vat iš to parlamentinės salės. Gintautai, kaip pačiam atrodytų šitą situaciją? Na, visų pirma, kultūra gali būti viešosios erdvės, kupinos prieštaravimų ir atitinkamai politikos dalis, ir kultūra gali būti neregima ekonominės arba veikiau ūkio ir administracinės sistemos dalis. Jeigu ji yra viešosios erdvės ir pilietinių prieštaravimų ir gyvenimo dalis, tai ją mes matome ir ji bujoja, o kai tampa tokia ūkio, o dar blogiau administracinės sistemos dalis, tai praktiškai įgyvena vien tik tai verkimu apie lėšų paskirstimą. Manau, kad Lietuvoje didžiąją dalimi kultūra gyvena būtent ūkio ir administravimo sistemos gyvenimą. Ir nuo to pralaimi visi, ko gero. Jo, bet tai yra toks dalykas, tai ką Arūnas paminėjo apie vieną kitą kartais protestuojantį, tai rodo, kad kultūra nekelia problemos valstybė. Tai čia ir yra bėda, kad nekelia problemos. Jeigu kultūra keltų nuolat ir labai didelės problemas, tai jį taptų tada viešumos dalimi ir apibūdintų mūsų demokratinį procesą. O kai kultūra netampa problema įkyrę ir
jos mes nediskutuojame, tai ji ir neveikia mūsų jokio demokratinio proceso. Todėl mūsų demokratinis procesas yra nekultūringas. Kaip kažkas pasakė Facebook'e, kultūrininkų derybinės galios labai menkos. Tai reiškia, gydytojas gali pagrasinti, negydysiu ir taškas, o ne? Toks egzistencinis iššūkis. O čia jeigu nekultūrins, tai nieko tokio. Ir taip švietimas nežinom, kas tai yra. Net gali pagrasinti. Jūsų vaikai bus tamsuoliai. Jo, bet čia yra vienas toks dalykas, kad kultūrininkai dažniausiai užmiršta, kad jie yra viešumos meistrai. O kai viešuma jų neįvaldytai, atrodo, kad pati viešuma ir nekelia grėsmės. Kol tavo paveikslo nėra iškabinto didelio ant sienos ir jį nėra tavo grafičio politiko ant sienos tokiu pavidalu, kuriuo tu neapsidžiaugsi, tai nekelia, žinoma, bėdos. Bet jeigu tokie dalykai pasirodytų, tai kai kultūra peržengia administravimo ribas, iš kartai sukelia daug nemalonumų, tada jį tampa problema. Bet ar kultūrininkai yra pasirengę? Jie grybeikiau patys jau senai savo mentalitetu tapo administraciniais veikėjais, kurie administracinį veiksmą melagingai vadina kultūra. Taip, mes prieiname prie to, kad pati kultūros samprata yra probleminė. Aš priminsiu tokią ponę, vieną, nenoriu skaityti jos pavardės, ji išėjusi į sceną garsiai Lietuvos ponė, sakė, na žinote, menas, jis su juo pailsi. Su juo pailsi. Tai čia, mano nuomenė, yra dvi didžiulės klaidos. Pirmiausia, menas yra mažytė, tik kultūros dalis, ir antras, jeigu su juo pailsi, tai kažkas su juo negerai. Absoliučiai. Čia kaip kirpykla paminėjo, gali kirpykla naeiti, gali nagus padailinti, su muzika gali palėsėti. Taip yra fortepiono muzika skirta kirpyklos laukiamajam ir stomatologo laukiamajam. Visi mes esame tame technokratinėme kelyje, tiesa? Bet juokingiausia, kad politikams ir diplomatams ir tam valstybės aparatui velnioniškai reikia kultūros. Jis kiekvienam žingsnė neišsiverčia be kultūros. Man, na, žinau, politikos lauką iš vidaus ir diplomatijos lauką iš vidaus. Pagalvokime, kas būtų mūsų šimtmečio šventimas be kultūrinių formų. Prasme, jo apskritai nebūtų, jeigu nacionalinis transliuotojas pastoviai neprimintų kažkokių dokumentinių filmų ar kažkokių kultūrinių, sakykime, tiek paveldo eksponavimų kultūrinio, tiek dabar kuriančių kūrėjų, ten dainos konkursas, poetų eilės apie Lietuvą ir taip toliau. Tik tai, ta prasme, neįvyksta tas atgražinis judesys, tas refleksijos veiksmas, tai iš kurgi tie kultūrininkai randasi, kaip jie tarpsta, ar jie realizuoja save, ar jie turi tą savo fizinę gyvenimo būklę ir taip toliau. Tarsi savaime jie tarpsta. Bet kai reikia, mes juos išsikviečiam kaip tokius, na, gelbėtojus, kaip Aladino lempą patrinam, kultūrininkai išdyksta, viską padaro ir po to grįžta į savo labai, fizinį labai gyvenimą. Labai gera metafora. Jo, kultūrininkai ir yra įsisuprantami kaip tokie stebukladariai džinai, kurie yra kartu ir tarnai, ir tarnaičiai nei sukils, nei ką padarys, yra šimtmečio šventė ir jau tikimasi, kad viskas bus administruojama. Pats šimtmetis jau suprantamas kaip administruojamas dalykas, o ne kaip tokia laisva ir todėl būtinai problemiška akcija ar veikimas. Tas šitas administracinis požiūris leidžia būti tam tikram kultūros lygiui, bet tai nėra ten toks dalykas, kuriuo mes galėtume po to tarptautiškai ar pasaulyje džiaugtis, nes paprastai šitų administruojamų ūkio kultūros reikalų niekas neįstebi, nei jis domisi po to. Iš mūsų pokalbės susidaro įspūdis, kad iš principo politikai ir kultūrininkai labai panašiai veikia ir masto, vos ne toje pačioje pusėje yra. Tai kaip tada atsitinka, mes dar sugrįžim prie tarptautinių reikalų čia su Arūnu, galbūt giliau, kaip taip atsitinka, kad kiekvienos tokios progos metu mes vis tiek susipykstame, jeigu toks yra savitarpio geras supratimas. Na, yra kaip tik šimtmetis, taip problema. Kaip tik tai skulptūra aikštėje, taip ir problema. Kaip tik skulptūra prie Kauno pilies, taip ir problema. Ir labai teisingas klausimas, jeigu pati kultūra ir ne. Per reikalas tas, kad mūsų ūkinis administracinis žvilgsnis yra tik melagingas, jis tik meluoja apie kultūros ir politikos būklę. Kitoje pusėje vis tiek yra šitie prieštaravimai, vis tiek yra tam tikros rovės, tik tai ne visada mes jas atkreipėme dėmesį, bet kai prasideda paminklo statymas,
viešo paminklo statymas, kuris netenkina politinių pusių. Nes paminklas yra faktas, jis nebėra melas. Jo, tiesa. Jo, jo. Ir tada tas konfliktas pasirodo. Aš tik tai matau kitą blogesnę pusę, kad tuo ir pasibaigė. Šitas konfliktas vietoje to, kad jis įgautų testinį pavidalą menininkų judėjimo alternatyvų ir įtvirtinimų, jis ir pasibaigė po to politikų kelių ir kultūrininkų pašnekėsi tuo ir baigėsi. Nėra didesnį, tas konfliktas nėra pratesiamas. Yra konfliktas, menininkas padaro specialiai meno kūrinį, kuris gali sukelti ažiotažą, pastato vamzdį šalia Neries ar ne Vilniuje, tai laimė yra menininkui konfliktas, kai jis nurimsta blogai. Ir kai sako, štai mes jau susitarėme ir viskas gerai, tai blogai, kad susitarėme ir nereikėjo susitarti. Tai yra siūlymas amžinos priešpriešos? Amžinų priešpriešų daugiskaita. Tai yra demokratijos šiaip jau esmėje. Nuolatinė diskusija, nuolatinis mūsų ginčas. Neretai pasakoma apie parlamentą, ai, jie ten visą laiką ginčiasi. Aš noriu iškart paprieštarauti, tai gerai, ačiū Dievui, kad jie kol kas dar ten ginčiasi. Labai gerai, kad ginčiasi. Na, man teko matyti ir kitus parlamentus dabar visai neseniai, tai mes esam turbūt tyliausias iš tų mano matytų ir taikiausias. Bet kalbant toliau apie kultūrą, labai gerai, kad atrodo labai abstraktus klausimas kalbėti, kasgi toji kultūra yra apie jo sampratą. Bet yra milžiniški skirtumai prašyti viešųjų pinigų išlaikyti operos instituciją ir operos tradiciją su visu, pavyzdžiui, paruošimu muzikantų, instrumentų pirkimu, jų algomis, infrastruktūra, akustika, kuri kainuoja milžiniškus pinigus. Ir visai kita kultūra yra saviraiška žmonių, kurių profesija yra visai kita, bet jie renkasi į kažkokią vietą, kur ten truputį šilta ir neužlyja, sakykime, ačiū už tai valstybei. Na ir ten muzikuoja, šoka, žaidžia žaidimus, įaudžia staklėmis, tradicinę tekstilę ir taip toliau. Tai yra milžiniškas skirtumas tarp tų sampratų. Jau. Ir valstybei reikia ir vieno, ir kito. Mes kartais nesuprantam. Ir yra kraštutinumai mėtomasi, kad vieni politikai nori palaikyti tik saviraiškos kultūrą. Ir kai iškeli klausimą, kad na, save gerbianti valstybė turėtų puikia turėti salę akademiniai muzikai, kad neseniai mačiau ir Budapešte ir kitur. Tai o kam yra lengviau? Kam lengviau gauti pinigų paties žvilgsnių? Ar tiems saviklininkam, ar profesionaliai kultūrai, elitiniai pavadinkai? Paradoksas, kad nėra lengva nei vienam, nei kitam. Tam, nes čia dar nėra blogiausia. Ir čia dar nėra blogiausia. Tai vis dėlto šitoje vietoje Arūnas labai gerą temą palietė, kai paminėjo operos ir baleto teatrą. Iš ties panašiai, kartais gali atrodyti, kad jeigu jau mes kalbame apie civilizacijos pakopas, iš tikrųjų turėti gero operos ir baleto teatro, gal net ne vieną, tai jau yra aukštesnis civilizacijos lygis, tai mūsų čia pavojingas teiginys. Jo, bet šitoje, jo, bet leiskite man užbaigti šį teiginį, tai tik tai šioje vietoje gali pasirodyti, kad tie mano minėti prieštaravimai ir konfliktai ir problemos viešosios, būtent viešosios problemos, o ne vien tik ūkinės, dinksta. Ne, mano manimo, kaip tik šitoje vietoje kultūra ir pasižymi ir parodo savo išsivystymą, jeigu aukšto civilizacijos lygio sukurti dariniai sukelia didelius konfliktus ir problemas, kaip pasirodo operų konfliktai. Kokie žanrai šiuo metu konfliktuoja ir kai atsiranda skirtingos stovyklos, kurios gina šituos žanrus, tai jau lygis. Čia gerai. Gerai, pasinaudokime Greibo patarimu ir atsitraukime šiek tiek. Arūnas kurį laiką praleido svetur, dirbdamas Lietuvos atstovu prie UNESCO. Kokios patirtys kaip kitose šalise, Europos šalise, Europos Sąjungos šalise, yra sprendžiamas štai šitas kultūros ir politikos klausimas, kaip juos ten bendrauja? Na, man turbūt ir pasisekė, ir nepasisekė, kad aš biografiškai esu daugiau laiko praleidęs valstybėse, kur kultūra yra viena iš nacionalinių religijos formų. Tai Japonija ir Prancūzija. Tikrai o krepšinis nerasim kultūra ar ne? Taip aš iš karto. Krepšinis kultūra ar ne, bičiuliai? Aš manau, sportas, fizinė kultūra, civilizaciškai žiūrint visą laiką yra kultūros dalis. Gerai, teskime. Prasme, kaip viešas renginys, kaip piliečių sutelkimas, taip, kaip profesionalizmo tam tikro garbinimas. Taip. Kodėl ir ne? Taip.
Tai viena mūsų praktikantė UNESCO atstovybėje nuomojas būta iš vienos dainininkės praeitie garsios prancūzų ir jos ten dažnai kalbėdavosi ir ta dainininkė sakė, žinai, aš nevažiuoju jau iš Prancūzijos kitur, nes viską, ką galima turėti geriausio, mes turim čia ir niekas man nedaro įspūdžio. Aiškia, aš ten nuvažiuoju, matau tik tai blogiau. Sako, o kaip Japonija? Va, nebent Japonija, kur ten tikrai dar atrandam labai įspūdingų dalykų, kur kažkoks keramikos meistras gali būti prilygintas pusdieviui, ten jo indelis kainuoti baisius pinigus ir taip toliau. Tai paslaptingų būdų yra tam tikros šalis, kurios tiek politiškai, tiek psichologiškai, tiek, nežinau, kaip tapatybės elementai yra tą kultūrą suvokusios. Man nepatinka tas paslaptingų būdų, tas iracionalumas, kurį paminėjai čia. O, matyt, yra tie būdai ne visai paslaptingi, yra kažkokie suvokti yra, veikimo būdai, tiesa? Galbūt. O, yra toksai tyrimas, kur visos visuomenės yra suskirstytos į išlikimo arba saviraiškos visuomenės. Ir Lietuva dėja toje lentelėje, tam pagal tuos kriterijus ir požymius tų sociologų ar kultūrologų yra labai ryškiai prie išlikimo. Ir kai... Gal laikas keistis, mes jau išlikome, gal galima dabar jau... O, nežinau, šiandien susitarti, kad mes kitokie. Marijono Mikutavičiaus pokalbis su Edmundu Jakilaičiu šiandien. Ir Edmundas paklausė Marijono, ar tu svarstai tokią galimybę, kad pas tave į namus įsiveržia rusų kareiviai, reiškia, ir tu pamatai rusų tankus. Sako, taip, svarstau, galvoju apie tai, galvoju, kokia bus mano situacija, ten aš su kūdikiu ant rankų ar... Mano Nissan kažkai kažkur priparkuota privažiuoja tankas. Taip kad ryti nėra baigta su išlikimu dar. Jeigu mūsų garsiausi dainininkai kalba apie tokius dalykus. Ir tai yra bėda. Bet čia yra tik tai dalis to, ką mes veikiame. Tai yra tik tai mūsų nuomonės, tiesa. Ir tas veikimas neturėtų būti vienpusis. Vienas iš atsakymų buvo, kad Lietuva buvo 6 kartus okupuota per pastaruosius 200 metų. Prancūzija gan simboliškai karo metu ir vieną tai kartą. Neilgai vieną kartą. Aišku, tai yra jų sąmonėje kaip trauma didžiulė, daugybė filmų, meno kūrinių ir taip toliau. Bet negalima net iš tolo palyginti su tuo, kas yra nutikęs su mūsų visuomenė. Tai gal iš čia tas išlikimo ir saviraiškos ir nesaugumo ir, sakykime, dabar politikoje kalbėjimo tik tai apie socialinės problemas, kainas, išlikimą, išgyvenimą ir Betgi taip toliau. Bet čia kultūra gali esmingai padėti mums, tiesa? Daug kas tuo netikė. Čia turbūt Gintautas gali turėtų būti ir priešingai, nomą. Jo. Bet pirmiausia, norėčiau Arūnui pritarti, tas išlikimo sindromas yra labai stiprus vietoje kūrybinės saviraiškos ir ten, kur yra išlikimas, ten labai mažai kūrybiniai ir meniniai intuicijai belieka vietos, nes viskas yra suplanuota ir labai daug konspiracijos atsiranda primestinės teisingai, nieko nepadarysi, tokia mūsų istorija, kuri mums galbūt daugiau primeta, bet toje pačioje Prancūzijoje nekarta yra vykdyta analizė kaimyninių šalių, taip pat ir Lietuvos, kur kalbama apie kitą įvedamą, tokia, tai tautos, kurios nuolat reprodukuoja Golgotą, tai yra kančia. Tai ir net jeigu tos nėra kančios, ją reikia būtinai atkurti ir ji atkuriama kaip beveik kaip verslas tai tampa. Kančios verslas turint omeny, kad kuo tu daugiau save rodai besikankinantį ir svarbiausia reprodukuoti, atkurti save kaip auką. Tai tas išlikimas numato ir kančios atkūrimą, ir aukos atkūrimą, ir kai kurių mitinių epizodų heroizavimą. Vietai labai labai plačios meninės saviraiškos, įskaitant, pavyzdžiui, tokius dalykus kaip juslumo plėtra, tai yra daugybė, nu, tiesiog daugiau juodo, daugiau geltono, daugiau rožinio spalvos. Vadinasi, tokie dalykai, kurie atrodo Lietuvoje mažiausiai žmonėms ir rūpi, patirtis, estetinės, grinosios estetikos patirtis, kaip jas išplėsti šitą lauką, kaip jomis su kitais galėtumėm pasidalyti, kaip įtraukti šitos estetinės plėtros patirtis į mokyklas, arba kaip padėti šitiem menininkam, kas nieko bendro neturi nei su Golgota, nei su kančia, nei su išlikimu. Ir tada ir pasirodo naujos asmeninės formos, kurios technologiškai kada nors gali sudominti ir kitas išraiškų kultūras. Tuo tarpu šitas išlikimo suūkinimas arba kančios administravimas
kančios administravimas. Ji paverčia patį kultūros lauką tokį ligotų, sakyčiau, labai ligotų, ne todėl, kad lyga yra. Kartais, žinote, politikai ar mąstytojai sako, mūsų funkcija yra gydyti, nemiliai, jūs ir esate tie, kurie sargdina. Nes niekas čia nėra ligotas ir kiekvienas gali išreikšti save labai plačiai. Dar daugiau. Štai tai, ką Arūnas minėjo apie išlikimą, dažniausiai Lietuvoje pastaruoju metu sakoma, lietuviai išsivažinėja, dabar išlikimo klausimas. Tai čia ir yra didžioji problema, vietoj to, kad pamatytų, kokia yra didžiulė tarptautinė pasaulinė lietuvių saviraiška, jau esanti. Vietoje šitas saviraiškos milžiniškas laukas su puikiausiais menininkais ir menotrininkais yra nubraukiamas, gražinant štai šitą verkšlenimo ir kančios reprodukciją. Štai šita dalis apie diasporos kultūrą ir apskritai kitas kultūros formas. Labai daug kas yra nematoma. Nematoma žvelgiant iš kultūros kaip politikos lauko. Iš tikrųjų, kultūra kaip politika reiškiasi per kultūros ministeriją ir per kūrybinės organizacijas. Tai yra tinklas, tam tikras įtvirtintas tinklas. Kaip jūs jį matote, kaip jūs jį žiūrite? Į šitą kultūros politikos realizavimą visuomenėje per štai tas institucijas. Na, aš dar labai labai maga truputį pakomentuoti, ką Gintautas sakė. Tai politinis naratyvas, kuris naudotųsi tokiom savokom, kaip jūslumo išplėtimas ar tos estetinės patirties įdiegimas į švietimo sistemą ar kas nors, jis praktiškai mažai egzistuoja. Nes tam panekonomistiniam kalbėjime, kuris dominuoja, tu gali disponuoti tik tokiom savokom kaip kūrybininkų atlyginimas ir taip toliau. Ir čia matytas kančios reprodukavimo dar yra elementas. Ir aš tada, Rūnai, kad tavo pasitelktas pavyzdys apie dviejų žmonių pašnekėsį, kuris iš tikrųjų kalba apie tą pačią baimę, šiaip jau palaiko šitą ekosistemą. Jisai palaiko, nes... Ir nemanau, kad tai yra produktyvu ją palaikyti. Nes mes kažkur kaip klausytojai savo žiniasklaidos priemonių pasąmoniai tikimės, kad kažkur tas smeigtukas bus subestas ir mes patirsim tą taip malonų skausmo pojūtį. Bet aš noriu, jeigu galime dar labai trumpai. Mes iki pertraukos turime porą minučių, grįžkime prie sistemos, kuri vis dėlto kultūrą administruoja. Na, mes kaip ir visas kitas sistemas daugą paveldėjome iš sovietmečio. Ir kai aš vienoje radio laidoje, televizijos atsiprašau, kalbėjau apie tos pačios minėtos salės būtinybę naujos, sakė, taigi šitiek visko pristatyta. Bet jeigu realiai tu pasižiūrėsi, net ir Vilniaus mieste, kas yra pastatyta, tai nuo sovietmečio yra buvusios tik tai rekonstrukcijos senų pastatų ir vienas kitas minimalus inkliuzas. Faktiškai antroji Respublika labai mažai prisidėjo, na, sakykime, bent čia jau keista. Sostiniai. Lyginant tai su pirmoji Respublika, taip. Labai mažai padaryta, tiesa. Nu, pirmoji Respublika, ta Kauno Lietuva, kūrėsi plynoje vietoje. Tai buvo visiškas, reiškia, mažutis miestelis nušiūręs ir reikėjo tą sukurti. Bet šiandien mes prie to, kas jau egzistavo sovietmečių, prie kūrybinių sąjungų, regioninių centrų, jau egzistuojančių ten operos ir baleto teatro 80-metį statyto ir taip toliau, stebėtinai mažai įnešėm naujo. Gintu, taip atrodo. Aš šitam dalykui ne tik pritariu, pastebėsiu raidą, nuolat reikalauja tam tikros energinės investicijos, kad įvyktų negrįžtami pokyčiai. Mes taip pat atsitinka ir regresas, negrįžtami pokyčiai. Negrįžtamas pokytis tai reiškia išugdyti naują menininkų kartą ar įdiegti naujas technologijas, kur jau naujoje aplinkoje mes plėtojame tą patį viešąjį lauką su visom savo diskusijom. Ir kad atsitiktų šitie aukštesni arba rimti technologiniai negrįžtami pokyčiai, tie, kurie judina iš tiesų mūsų civilizaciją ir mentalitetą, tam reikalingos nemažos investicijos ir supratimas, svarbiausia protas. Klausimas visada, ar politikai turi kultūros protą. Štai šitą temą galėsim panagrinėti po pertraukėlės. Mes grįšime į studiją, pasilikite su mumis, čia laida Kultūros sostinė. Kalbamės apie
apie kultūrą ir politiką. Šiandien studijoje yra Vytauto didžiojo universiteto profesorius Gintautas Mažeikis ir daktaras Arūnas Gelūnas, menininkas, diplomatas ir parlamento narys. Bičiuliai, mes baigėme pirmąją dalį Gintauto puikiu terminu, nežinau, ar jis dabar jį tą terminą nukalė, ar jis šiek tiek anksčiau atsirado, kultūros protas. Ir aš noriu paprašyti išplėtoti šitą terminą, kad mūsų politikams, o tai reiškia, sakyčiau, mums, trūksta štai to kultūros proto. Na, tai kai sakau, iš ties čia yra Vokietijoje dažnai Kulturwissenschaft, tai toks dalykas, kuris fernu ir fernunft. Tai iš ties toks dalykas, kur kartu ir mokslas ir protas fernunft sutampa, susilieja, bet turime omeny visų pirma gebėjimas kurti naujus idealus, naujas vizijas ir misijas, kurios turi politinę ir visuomeninę reikšmę, o ne tai, ką ferštanką intelektu mes vadiname ir ne tai, kas priskiriama administraciniam biurokratiniam aparatui. Administracinis biurokratinis aparatas dažniausiai save ir vaizduoja kaip protą, bet tai irgi yra didelė suktybė. Iš ties tradiciškai filosofijai yra skiriamas dvi funkcijos. Tas, kuris atsako už administravimą, intelektas, tarkime, ir tas, kuris atsako už mūsų naujų idealų, kažkokių tai misijų, kurios galbūt netitinka tikrovės lūkesčių, tai vadinasi, ką mes kursime naują utopiją ar ne, arba kursi statysime naują kinų sieną, ar sukursime kažkokius visai neįmanomus ir keistus dalykus. Ir štai vokiečiai, tie didieji kultūrininkai ir sako, kad šitas protas būtinai yra meninis ir kultūrinis. Jeigu jis nėra meniškas, jis negali peržengti ribų. Jeigu nėra pakankamos meninės vaizduotės, mes nesukursime radikaliai naujų projektų. Jie gali būti tie projektai, žinoma, ir pražutingi, ir nepražutingi. Tai iš esmės humanitarika ir technokratinis, tai yra tas atskira mes šnekame. Taip, ne? taip. Bet menininkas šitoje vietoje ypatinga vaidina vaidmenį, turint omeny, kad humanitarai Lietuvoje nuolat save bando... elgtis taip, kaip reikalauja administracinis protas. Menininkui atrodytų lyg tai ir paprasčiau, juk jis gali dirbti ne vien tik tai pagal užsakymą. Bet mano klausimas buvo kitas. Ar politikas turi protą suprasti štai šitokią kultūrą? Ar jis turi pakankamai proto suprasti, kad tik peržengdami mūsų ribas, mūsų etnoso ribas, ar ne, mūsų heteroseksualumo ribas, mūsų katalikybės ribas, mūsų kančios visokiausios ribas. Mūsų baimių ribas. Jo, mūsų baimių ribas, tik peržengydami šitaip mes ir leisime kultūrai laisvai egzistuoti. Rūnai, apie politiko matymą turėčiau paties klausti. Na, man šurpas bėga per nugarą klausant Gintauto provokacijos. Aš įsivaizduoju panašų diskursą prie Seimo mikrofono, reiškia salė. Ir o kodėl matau, jis neįmanoma? Štai svarbus klausimas. Matau kolegas besigūžiančius iš nepatogumo. Kodėl jis neįmanoma šitas diskursas? Ar jis neįmanomas iš principo? Jisai iš principo yra dar ir kaip įmanomas, bet kažkokiu būdu sakykime, tie žmonės, net kurie vaikystėje mielai praktikuoja menus, vis dėlto pasiekia brandą lietuvių visuomeniai. Jie kažkaip tai tą savo kultūrinę išmintį pasideda į tokį izoliuotą segmentą ir praktikuoja vis tiek tą technokratinį instrumentinį intelektą, nes na, tas kitas šnekėjimas, jis išduoda ar tai silpnumą, ar tai nesusivokimą socialinėje tikrovėje, ar tai neadekvatumą tam, kas vyksta. Žodžiu, jis yra nepaklausus kaip kalbėjimo forma. Taip yra vienas kitas parlamentaras, kuris turbūt visiškai pasirašytų po tuo, kas pasakyta ir visiškai pritartų, bet tai yra tikrai statistiškai nykstamai mažas procentas šios dienos politikų, nes perkama visai kas kita yra, jeigu taip grubiai apie rinkimų technologijas kalbėti, su kuo tu gali užlipti ant scenos ir laimėti taškų. Kalbu jau visai atvirai ir grubiai. Bet tie taškai yra tos pačios visuomenės, to paties kolektyvo užsakymas. Mes užsakome tuos taškus. Taip, tai yra veidrodinis atspindys. Parlamentas yra tai, ką mes norime matyti. Mes visi kaip visi.
Taip, ypač šiuo metu, na, kai visi kalba apie pasunkėjusi gyvenimą, sakykime, ir kol Gintautas kalbėjo apie kultūrinį intelektą, man iškilo kita intelekto forma – mokslinis intelektas. Nes mokslas turi nepalyginamai didesnį prestižą šios dienos visuomenėje, susiję su technologijom, inovacijom, su tokiu beveik instrumentiniu įrankiu, kuris tau atidaro tą didesnį ekonominį gėrį. Turbūt mažai kas su tuo ginčytųsi. Ir jis neturi didelio palaikymo. Ar tikrai mokslas nėra auka tos pačios sistemos? Aš noriu Gintauto tada paklausti, kaip kultūros politika atsispindi akademijoje? Na, visų, Arūnas čia paminėjo po kablelių žodį neadekvatus. Bet reikalas tas, kad apskritai tai, kas pasirodo prieštaravimo pavidalu, visad būna neadekvatu. Neadekvatu egzistuojančiai normai ir tolerancija neadekvatumui vienodai reikšmingai yra ir moksluose, ir menuose. Dar daugiau skepticizmas dėl adekvatumo, štai kur yra iššūkis. Ir, pavyzdžiui, jeigu jau baisu kalbėti parlamente apie tam tikrus prasiveržimus anapus nustatytų normų ribų, kas iš esmės yra vystymasis, taip, galima kalbėti ir kitaip apie kritiką normalumo. Tai yra menininkų, o iš dalies ir mokslininkų funkcija – kritikuoti tuos, kurie save skelbia normaliais. O atrodo, kad mes save cenzūruojame dar namie, prieš išeidami į viešą erdvę. Jau mes ten būname save sutvarkę, mes tokie normalizuoti visi. Taip, ta normalizavimo kultūra ir yra vidinė represija, taip, gali būti išorinė represija. Ir vidinė represija. Aš pridurčiau, kad tik stiprėja šitą tendenciją. Jo, bet noriu, dažniausiai pagal Arūną viskas eina tik blogyn. Lietuviškame kalbėjime dažniausiai žodis represija yra skirtas ir adresuojamas žmonėms. Taip. Gali būti tautoms prisimenant tremtis. Taip. Bet labai retai mes sakome minties represija, taip, taip, arba teksto represija, žodžio represija, įsivaizdavimo arba vaizduotės represija. Tuo tarpu patys mes ir užsiemame šitą žodžio, minties ar vaizduotės represiją. Mūsų pokalbis, mūsų studija yra to pavyzdys. Mes nuolat vienas kitą cenzūruojam, represuojam, statomi tam tikrus rėmus. Ir tai irgi yra kultūriniai reiškiniai. Aš nesakyčiau, kad kiekvienas ribos ar formos suteikimas jau turėtų mums kelti skausmą, bet todėl ir kalbėjau apie protą. Suprasti yra, kada ir kiek mes galime pažeisti ribas. Dažniausiai filosofija yra kalbama taip. Vienas dalykas yra pažeisti ribas, tai yra nuolatinė kultūros ar mokslo transgresija, ribos pažeidimas, ir kitas jau čiuošti ten toli, kur tu jau niekam nebereikalingas ir tavęs niekas nebesupranta. Tai vis tiek yra šitas ribos supratimo klausimas. Ir ribos mąstymo klausimas. Tačiau jis gali būti mąstomas vienareikšmiškai kaip grįžimas į kančią, o kita vertus mąstymas apie tai, kiek mes jos galime pažįsti ir kiek šiuo metu mums priimtina išplėsti kultūrą. Man atrodo, kad šioje studijoje mes šiandien visą laidą kalbame iš principo apie laisvę. Nuo pradžių iki pat dabar. Laisvė. Laisvė rinktis, laisvė daryti, laisvė padaryti sprendimą, laisvė pasakyti. Ir kiek mes suteikiam tos laisvės vieni kitiems. Aš noriu grįžti prie to, kaip šitos idėjos virsta politika. Kaip kultūriniai dalykai virsta politika. Ir aš klausiu Gintauto apie tai, kaip tai atsispindi akademijoje. Ar ten jaučiama akademijoje, kad yra kažkokia kultūros politika? Nes vat, po to aš bandysiu klausti Arūną. Noriu pasakyti, kad nejaučiama nei aukštojo mokslo politikos, nebent tik tai intriga dėl universitetų jungimo. O jau kultūros politikos, tai jau beveik nieko nejausime, išskyrus senus ir pasenusius pokalbius apie kultūrinės ir kūrybinės industrijas. Ir kitaip tariant, šitie, bet kaip tai jaučiama? Net jeigu ir jaučiama, vis tiek suprantama veikiau kaip tam tikrą jau prasidėjusią administracinį procesą jungimuose arba skirimuose,
bet ne kaip ta aplinka, kur akademikas galėtų viešai, kaip pilietis, demokratiškai dalyvauti, pateikti savo reikalavimus ir pasiūlymus, nebijodamas, kad jį koks nors rektorius, prorektorius ar kitas administratorius galėtų nubausti, nes žinotų, kad jį gina įstatymas ir kad įstatymas yra aukščiau vietos kunigaikščio arba karaliaus ir todėl, kad jis yra pilietis ir būti piliečiai visai valstybei yra garbė, kad tu esi pilietis. Ne, visi supranta, kad yra administracinis procesas ir nuolankiai vykdo šitą administracinį procesą. Žodžiu, ir toliau, cenzūruojamės namie, susirenkam jau tik pasakyti, ką cenzūravome teisingai. Ar ne? Arūnai, kaip techniškai kultūros politika yra konstruojama parlamente? Koks yra procesas? Kaip galima jį įžiūrėti? Jeigu mes jį žiūrėtume, mes gal galėtume turėti pasiūlymą? Be jokios abejonės jūs galite turėti pasiūlymų. Net tikrai be jokios ironijos ir mane šiek tiek stebina, kad, sakykime, iš kultūros lauko mes gaunam ganėtinai mažai impulsų ir pasiūlymų. Ta pati aš jaučiu kultūros sostinėje. Taip, truputį nusivylęs ir truputį pasyvus, truputį netikintis, kad iš to kažkas galėtų išeiti. Tai techniškai tai atrodo kaip tam tikras pingpongas tarp kultūros ministerijos ir kultūros komiteto ir po to net tam tikri atgarsiai, tam tikri fragmentai šito bendradarbiavimo ateina ir į plenarinę salę. O kokia yra ta hierarchija, jeigu mes turime pastatyti dabar kultūros ministeriją, komitetą, nežinau, kaip išdėstyti šitą, kad visi kultūrininkai, kurie mūsų dabar girdi, pajustų, kaip tai veikia. Kokia yra hierarchija, kokia sistema iš tikrųjų? Aš tai abejoju, ar kas nors ją taip jau labai žino, išskyrus žmonės, kurie viduje. Iš tikrųjų, gera idėja tinkamai pristatyta, net ir visiškai atėjusi iš vieno jauno kūrybingo žmogaus ir pasiekusi parlamentaro ausis, pasiekusi Seimo salę, kur yra tikrai aktuali ir sakykime, na, kažkokia naujovė, kažkokia atverianti galimybes, jie iš principo turi visiškai potencijos tapti įstatyminę normą. Kaip ta idėja atnešama ir kaip ji veikia, kaip ji keliauja? Tai paprasčiausiai gali žmogus parašyti elektroninį laišką su ta idėja bet kuriam iš parlamentarų, kuriuo pasitiki. Ir parlamentaras teikia svarstymą šį klausimą, ar tai gali būti naujo įstatymo sukūrimas, ar tai gali būti egzistuojančio įstatymo pataisa, pastebėjimas dėl finansavimo tinkamumo ir taip toliau, ir taip toliau. Aišku, pagrindinis katilas, kur verda kultūros politikos idėjos, yra kultūros ministerija, tai čia kas, be abejonės. Kas veikia tą parlamentarą? Kas veikia tą parlamentarą? Jo įsitikinimai, tiesa, jo supratimas apie pasaulį. Na, sakykime, tu gauni idėją kažkokią, tau kažkas tai siūlo. Po to veikia jo priklausomybė to parlamentaro partijoms, tiesa, įsipareigojimai. Na, nuomonės, įsipareigojimai. Man labai įdomus tas procesas. Yra sakoma, kad parlamentaras turi du viršininkus – konstituciją ir savo sąžinę. Nei partija, nei rinkėjai, nei kokie kiti viršininkai, na, kaip ir neturėtų veikti. Jeigu tavo partija siūlo ar tave veikia kažkokiu netinkamu būdu, kuris pažeistų ar konstitucinės normas, ar dar blogiau tavo įsitikinimus, tai na, tu turi visas galimybes priešintis. Bet aš kalbu ne apie pažeidimą, o apie tam tikrą pasirinkimo argumentą, dėl ko renkuosi tą arba tą idėją. Nes idėjų yra paprastai ateina daugiau nei viena, tiesa? Be jokios abejonės. Ir na, vienos yra entuziastingai palaikomos ir sulaukia didžiulio entuziazmo, o kitos priimamos vėlgi, grįžkim prie to žodžio, kaip neadekvačios, marginalios, nesvarbios, kažkokios nišinės ir, na, čia buvo minėta, kad Arūnui viskas tik tai atrodo blogiau, bet iš tikrųjų, kai 10 kartų gauni per ranką, sakykime, siūlančią kažkokį dalyką, tai susiformuoja tam tikri įspūdžiai ir įpročiai. Tai, na, tie dalykai, kurie yra man ir mano bendraminčiam svarbus, humanitaram, menininkam,
net ir tiem menininkam, kurie turi santykį su ekonomika, kaip, pavyzdžiui, dizainas irgi labai sunkiai išsikovojo šiokias tokias pozicijas, na, tas, kurias turi šiandien. Irgi pramonininkai tiesiog nesuprasdavo, apie ką kalbama. Čia dar svarbus elementas, kurį mes šiandien nespėjome greičiausiai dar aptarti, tai yra štai verslo įtaka kultūriniams procesams ir kaip kultūra atsispindi versle. Nuo to irgi labai daug priklauso mūsų valstybė. Čia vieną sakinį norėčiau pasakyti, irgi kalbant apie kultūrinį protą. Aš pagalvojau, kad na, įtakingiausios, turtingiausios, didžiausią apyvartą darančios kompanijos Apple, vienas iš įkūrėjų Steve'as Jobs'as, mano manimu, turėjo visiškai kultūrinį protą, visiškai menininko tą intrigą, džiazuojančio idėjom, provokacijom ir įnešančio naujus dalykus ir matom, kur tai nuvedė, kokius rezultatus tai davė. Tai jeigu tu eisi tokiu norminiu pasižiūrėjimo į kitų valstybių sėkmės keliu ir visiškai neišdrysi darydamas savo namų darbus įnešt kažko naujo ir provokuojamo, tai na, sėkmė praktiškai yra neįmanoma. Ir galbūt šiandien ir neturime tarptautinių garsių vardų, sakykime, kompanijų, tų brandų lietuviškų. Šiaip sprendimo prieimimą Seimo kultūros komitete Seime ar kitose institucijose, galima vadovautis dažniausiai vadovaujamasi arba išmanimo arba neišmanimo nuostata. Išmanimo nuostata sako, kad aš jau čia esu, ar ne, ir kadangi išrinktas, vadinasi, išmanau ir sprendžiu tos dalykus. Iš ties gyventojai man ar kultūrininkai susiunčia kažkokius pasiūlymus, aš jau kaip sprendėjas, kaip teisėjas. Sprendžiu tuos dalykus ir nelabai ką man reikia papildomo, nebent kokio patikslinimo dėl finansų, ar ne. Kitas dalykas, su kuriuo susidursime Suomijoje, Estijoje, su kuriuo susidursime Austrijoje, prezidentas ar ministras pats nusiperka bilietus ir netgi jeigu nėra geros vietos atsisėdant pristatomos kėdės, nueina pasiklauso paskaitos ar nueina į kažkokią tai parodą be jokio kvietimo. Ir nesupranta savo neišmanimą. Kai žmogus ir kai administratorius supranta savo neišmanimą, aš neišmanau. Tai reiškia, kad tada turiu domėtis ir negaliu priimti sprendimo tuoj pat, todėl kad neišmanau, dar reikia man susižinoti, pasitarti, ištirti ir galvoti. Tai aš sakyčiau taip, kad mano įspūdis toks ir tiek, kiek aš esu parlamentarų klausęsis, absoliuti dauguma vadovavosi išmanimo nuostata. Mane išrinko ir aš išmanau. Tai katastrofa. Baisu pabaigti tokiais žodžiais mūsų laidą, bet matyt teks. Galbūt tai, kad neišmanimas galėtų atnešti mums daug daugiau naudos, abejonė apie tai, ką mes darome ir ką mes sprendžiame, gal iš tikrųjų būtų verta palikti mūsų auditoriją štai su šia mintimi. Ačiū Jums, mėly bičiuliai, šiandien mes kalbėjome apie kultūrą ir politiką. Studijoje buvo Gintautas Mažeikis, profesorius, filosofas ir Arūnas Gelūnas, menininkas, parlamentaras ir diplomatas. Ačiū Jums, kita kultūros sostinės laida po savaitės LRT klasikos eteryje 14:05. Iki pasimatymo.